Sveiki. Šiandien išmoksime sukurti solo dirbtinio intelekto sukurtam takeliui. Tad nieko nelaukdami, pradėkime. Esu ava.ai puslapyje, spaudžiu create, composition ir pirmiausia pasirenku stilių, kokiame norėčiau groti. Kokį lo-fi hip-hop. Visai populiaru, gražu. Spaudžiam create. Taigi dabar mes galime pasirinkti bet kokią tonaciją. Na, arba patys išsirinkti. Pasirinkim, pavyzdžiui, A minor. Labai paprasta, populiaru. Trukmė, nuo minutės iki minutės 30, kiek kompozicijų. Pasitikėkime jo, kad sukūrus kažką faino, užteks vienos. Sukuriam tą kelią. Na štai, ir jisai mum sugeneruoja kompoziciją, kurią taip pat galėsime pasiklausyti. Štai, turime vieną kompoziciją, kurią galime pasiklausyti. Ok, that's cool. Atsisiųskime ją. Ir štai, turime kompoziciją, kuri skamba. Kadangi tai yra A minoras, galime panaudoti A minorinę pentatoniką. Taip pat panaudosiu A pentatonikos penktąją poziciją. Ir grįšiu į pirmąją. Prie pat pirmosios yra antroji pentatonikos pozicija. Prie pat antrosios yra trečioji. Prie pat trečiosios ketvirtoji. Ir tada vėl penktoji, aišku, grįžta. Principas labai paprastas. Turime takelį, žinome jo tonaciją ir pagrojame solo, naudodami, pavyzdžiui, A minorinės pentatonikos visas penkias pozicijas. Pasiklausykime, kaip tai skamba iš tiesų. Girdėjote solo, kai aš žinojau, kokia yra tonacija, nes pats ją sukūriu. Tačiau pabandykime pasisunkinti savo situaciją ir sukurti takelį, kurio net neįsivaizduočiau, kokia yra tonacija. Taigi, einame atgal prie eivos ir kursime naują kompoziciją. Taigi, pasirinkime vėlgi stilių kokį nors. Synthwave. Taigi, ir key signature. Paspausim any major, nesvarbu, iš tiesų tas pats. Taip, duration, nuo minutės kompozicija, laukiame kompozicijos. Štai, turime kompoziciją, atsisiųskime ją. Taigi, dabar įdomus dalykas yra tai, jog aš net neįsivaizduoju, kokia tai yra tonacija. Man reikia ją atsirinkti, kaip tai padaryti. Pavyzdžiui, pradėkime ant G stygos. Ir spausiu bet kurioje vietoje. Nedėra nata visiškai. Čia dera. Nes jeigu mes esame gamoje,
Gama visada išdėstyta tonais ir pustoniais. Nėra didesnio atstumo kaip tonas. Tad jeigu viena nata nedera, kita šalia tikrai derės. Tada ieškau kitos natos derančios, galbūt vėl per toną aukščiau. Nedera. Štai per pustonį derantį natą. Kaip matote, čia kažkur tais yra išdėstyta mažorinė gama ir jinai išdėstyta laipsniais. Matote, pirmas, antras, trečias, ketvirtas iki septinto. Ir viršui parašyta pustoniai. Tarp pirmo ir antro yra tonas. Tarp antro ir trečio yra tonas. Tarp trečio ir ketvirto yra pustonis. Tada vėl tonas, tonas, tonas ir tarp septinto pirmo vėl yra pustonis. Šito dalyko mes ir ieškome. Mes ieškome pustonių ir pagal tai galime nuspręsti, kuriame laipsnėje esame. Nusprendę, kuriame laipsnėje esame, mes galime surasti mūsų pirmąjį laipsnį ir tada automatiškai žinoti, kur mums groti pentatoniką. Nu, arba mažorinė gama. Pentatonika grojama nuo šeštojo laipsnio. Dabar mes dar kartą įsijungsim kūrinį ir ant vienos G stygos ieškosime tonų ir pustonių. Ir tada nuspręsime pagal tai, kokioje tonacijoje esame. Šitą natą nederėjo, šitą derėjo. Ir radome mūsų pirmąjį pustonį, mums labai pasisekė. Matote, gamoje visada bus bent dviejų tonų tarpas nuo vieno pustonio. Tad nuo kitos natos vienas tonas dera, antras tonas dera. Dabar išlieka klausimas, ar derės trečias. Trečias labiau derėjo. Vadinasi, po jo eis pustonis. Nes kaip vėlgi matote gamoje, nėra daugiau negu trijų tonų sekančių vieną paskui kitą. Štai radau vieną pustonį ir trim tonais žemiau kitą pustonį. Vadinasi, tarp šito pustonio ir šito buvo trijų tonų atstumas. Kaip matote, gamoje tai vyksta tik tada, jeigu tai yra trečias ir ketvirtas, tada penktas, šeštas, septintas ir pirmas. Vadinasi, aš tai čia atsiduriu pirmajame laipsnį. O štai čia G stygoje yra anata. Taip pat mums net nebūtina žinoti, kokia tai yra nata, nes jeigu mes iškojame G stygoje šių pustonių, mes iš karto atsidurėme minorinę pentatoniką. Čia yra pirmas laipsnis, o storiausioje stygoje yra šeštas laipsnis. Tame pačiame skirsnėje mes galime pradėti minorinę pentatoniką groti. Ir taip kurti melodiją. Nueinu į penktą poziciją. Tą patį galiu groti visą oktavą žemiau. Eiti į antrąją poziciją. Eiti į trečiąją poziciją. Poziciją. Ir vėl grįžti į penktą. Tad taip aš atsirinkinėju tonacijas. Vėlgi, paklausykime, kaip skambėtų solo su šiuo kūriniu.